Tai jeigu taip, žinai, taip su šypsena, tai žaidimas Points of View yra stebuklingas žaidimas, kuris tau parodo atsakymus. Ir čia nebe burtai, čia jau fokusai, žinai, prasideda. Bet jeigu rimtai kalbant, tai yra tiesiog žmogus ateinantis su tam tikrų savo klausimų ir pasiruošęs jį atrasti, kaip, jam atrasti atsakymus, jis tiesiog galvoja apie savo klausimą, traukia korteles ir juose randa nuotrauką, kuri gali kažką jam simbolizuoti. Toj kortelėje randa žodį, kuris irgi gali jam kažką tai pasakyti. Ir dažniausiai tai būna, kad jis įsitraukia būtent tai, apie ką galvoja. Arba apie tą, ką galvoja, jis toj kortelėje gali atrasti, privesti prie to. Ir tada jis tiesiog pradeda kalbėti, gal traukia dar vieną kortelę ir labai svarbu, kad kitas žmogus šalia būdamas galėtų jį kažkur tai padėti jam nukreipinėti pagal tai, ką jisai kalba ir pagal tai, ką ten simbolizuoja. Jeigu atrodo yra kažkokia tai aklavietė, yra tam tikra istorijų toks rinkinys. Tu paskaitai knygutę, jam tada požiūris dar labiau prasiplečia, akiratis tampa daug didesnis. Jis kažkokias sąsajas bando atrasti, sudėti į vieną visumą ir iš jų kažką tai padaryti. Ir tada, kai jisai pradeda pajusti, kad gali galvoti kitaip, natūraliai pasikeičia jo veido išraiška, kūno padėtis galų gale. Jeigu tą padaro dieną iš dienos, jisai pradeda sau leisti mąstyti kažkaip kitaip, jisai labiau atranda. Tai procesas, kada tu turėdamas klausimą, trauki tokius kaip savo suflerius, įsitrauki, pasižiūri, kas tavęs laukia galbūt šiandien dieną apie tai, ką tu galvosi. Ir kai tu pradedi galvoti, leis savo galvoti daug laisviau, ta diena tampa visai kitokia. Tu pradedi matyti daug daugiau dalykų, negu matydavai anksčiau. Tu pradedi matyti detalės, o čia yra labai svarbu detalės. Ką tu nuotraukai, kokias detalės matai. Kiek tu skirtingų kažkokių tai dalykų matai, į ką gali atkreipti dėmesį. Kiek jų galų gale yra ir ką jie tau reiškia. Ir tu pradedi analizuoti, man tas smagu, tas nesmagu, tas patinka, tas nepatinka. Ir tada, kodėl man tai patinka, kodėl man tas nepatinka. Tu pradedi atrasti savo stipriasias savybės, tu pamatai silpnasias savybės, tu žinai, ką reikia koreguoti, ką reikia tvarkyti, arba kuo remtis ir judėti tada į priekį, žinai. Tai, faini dalykai, kurie atsiranda darant. Tu darai ir tu atrandi, ir atrandi. Kuo daugiau darai, tuo daugiau atrandi ir tada gali žengti žingsnį per gyvenimą, daug drąsiau. Tai aš pastebiu, tą pastebiu savyje, tą pastebiu tarp žmonių, kurie tą žaidžia, žinai. Žinai, jeigu tas klausimas būtų, kam skirtas, kokiai auditorijai skirtas ir aš jį atsakinėčiau prieš 2-3 metus, sakyčiau verslui. Vėliau sakyčiau bet kuriam klientui, kuris ieško ir nori, tarkim, bet kuriam coachingo klientui arba bet kuriam terapijų klientui. Šiandien dienai aš žinau, kad šį žaidimą naudoja mokytojai mokyklose. Žinau, kad šį žaidimą naudoja lektoriai seminarų metu, coachingo specialistai, psichologai savo sesijų ar tai terapijų metu. Aš žinau, kad tai naudoja draugai vakarėlių metu. Šeimos, aiškindamosis santykių savo. Atviros šeimos, skirtingiam požiūriam, galinčios diskutuoti tam tikromis temomis. Taigi spektras gaunasi nuo 10-mečio iki 50-mečio. Nuo to, kuris ką tik baigė studijas, iki to, kuris turi 20-30 metų patirtį versle. Samdomam darbuotojui, vadovui, psichologui, psichoterapeutui, coachingo specialistui, sportininkui. Bet kam, prasme, žmogui, kuris gali savo leisti pažiūrėti tam tikrus dalykus skirtingų kampų. Man atrodo, tai yra daugeliui.